Tikrai, net nežinau, ką ir mes pasakyti. Na, nenorėjote dviejų, gal C3, aišku, taip. Žalgiriui dar geriau, bet Robertsas jiems to, kad... Ir man atrodo, kad jis tiesiog nebepasitikė savim šiandien po kelių tokių panašių epizodų. Ir dabar yra toks mini. Jo labiau, kad Vasilius turbūt vienas, na, geriausio nugaro krepšį žaidžiančių žaidėjų visoje. Taip, kad kas nuo Lietuvos krepšinio lygo jau čia. Na, greitai, o čia Nikita Balašovas. Štai taip karaliauja Rusas. Taip, tačiau tie skaičiai jau ima darytis vis solidesniais. Čia štai tokia ataka, Julius Kazakiauskas ir Karolis Kuščikas. Atkovotų kamuolių magnetai dabar suranda vienas kitą. Komandos draugų neteina pasiimti kamuolio. Įstrigusi Nevėžio ataka. Germinas Slavas, matyt, jis nori būti gelbėtojų Kymantas. O, Rokas Giedraitis, kaip gesina Simoną Kymantą. Na, vidurio polėjas, aišku, irgi turėtų sužaisti tvirčiau ir stipriau tokiose situacijose. O po to... Juventus atsarginių žaidėjų suolas. Gražina kamuolį žaidimą Dainių Šalengą, gauna perdavimą ir blokas! Tai toks Stepono Babrausko blokas, kuris yra įspūdingas. Ir šis blokas leidžia galbūt išplėšti pratesimą. Visada gera idėja sekti LKL Facebook'e.